Malonu paminėti, kad jūs visi renkatės taip gausiai ir mes tęsime ciklą Sakralus pasaulio tekstai. Ir šiandien dar viena paskaita, taip pat kaip ir praeitą sykį svečiuose, kas mums labai džiugu, tai Vilniaus universiteto Azijos ir transkultūrinių studijų instituto ir taip pat Lietuvos kultūros tyrimo instituto docentė. Ir taip pat Lietuvos kultūros tyrimo instituto vyresnioji mokslo darbuotoja, docentė Loreta Poškaitė. Taip, prašom. Labas vakaras. Tai šiandien pristatysiu Jums trečiąjį kinišką sakralų tekstą, kuris lietuviškai yra verčiamas kaip apmąstymai ir pašnekesiai. Ir tai yra tekstas, kurį sudaro maždaug 16 tūkstančių hieroglifų, kuriame yra surinkti Konfucijaus pokalbiai su savo mokiniais, tų mokinių tarpusavio pokalbiai, taip pat Konfucijaus amžininkų mintis ir atsiminimai apie patį Konfucijų. Jo elgesį, jo pomėgius, jo mokymo stilių ir panašiai. Aišku, tas lietuviškas vertimas, kaip ir angliškas vertimas, Analeks, turbūt nėra visiškai tikslus ir patys kinai šiek tiek kitaip paaiškino tą pavadinimą arba galbūt patikslino, ką reiškia tas Lungyu. Tarkime, jų tai yra Konfucijaus žodžiai arba kalbos, kuriuos jisai aptarė, tai yra Lun aptarė su savo mokiniais ir po to mokiniai aptarė tarpusavyje ir juos užrašė, kadangi visi tie mokiniai paprastai neva turėdavo užrašus, jie darė tos savo užrašus ir po to iš tų užrašų buvo atrinkti turbūt patys tinkamiausi, patys reikalingiausi ir sudėti į šitą knygą ir taip gimė ši knyga. Kai kas siūlo dėl to versti į vakariečių kalbą šitą pavadinimą kaip atrinkti pasisakymai arba pokalbiai ir žodžiai, jeigu jau taip visiškai pažodžiu. Taigi, tradiciškai šita knyga yra laikoma pagrindiniu informacijos apie Konfucijaus asmenybę šaltiniu ir neleidžia abejoti Konfucijaus realu, kad tikrai realiai tokia asmenybė gyveno ir tuo, tarkime, skiriasi nuo Laozi kaip teksto, kurio realumas, kaip jau kalbėjau praeitą kartą, daugam kelia abejojų. Bet vis tiek yra abejojama, ar ir kiek šitoje knygoje užrašytos mintis yra autentiškos, turiu galvoj, kiek jos yra išsakytos paties Konfucijaus lūpomis, nes kaip ir Laozi atveju, taip ir šios knygos atveju nėra arba bent kol kas nerasta jokios autentiškos šito veikalo versijos ir originalios struktūros. Ir būtent tai skatina kvestionuoti tą tokį tradicinį ir iki šiol vakarietiškose vertimuose naudojama teksto vadinimą Konfucijaus apmąstymai ir pašnekesiai. Specialiai įdėjau netgi kelis viršelius tų angliškų knygų. Nes kinai vis tik tai kiniškose tekstuose ne visur galima rasti žodį Konfucijus, tiesiog yra apmąstymai ir pašnekesiai. Vėlgi, jeigu lygintumėm Lungyu su Laozi ir permainų kanonu, tai būtų galima taip apibendrintai galbūt sakyti, kad Lungyu lyg ir mažiausiai galėtų būti vadinamas religiniu tekstu, ta siauraja prasme, kadangi jame nėra labai daug kalbama apie aukščiausią šventybę. Ta šventybė čia yra dangus, o ne tau, kaip Laozi.
Ir jo labiau, kad Konfucijaus ryšys su dangumi šitame veikale atrodo labai diprasmiškas, yra labai daug prieštaringų minčių ir pasisakymų. Ir taip pat, kaip minėjau anksčiau, ir paties konfucionizmo laikymas religija kelia labai daug diskusijų. Bet vis tiek laikui bėgant Lung Yu tapo sakraliu tekstu Kinijoje ir iki pat šių dienų šitas tekstas pasitelkiamas kaip pagrindinis tekstas, kuris įvesdina ne tik tai į konfucionizmo mokymą, bet ir į visą kinų kultūrą. Turiu galvoj savitą kinų vertybių sistemą ir ypač moralinių vertybių sistemą. Bet aš jokių būdų nenoriu pasakyti, kad konfucionizmas yra tapatus kinų kultūrai, kaip kad irgi kartais anksčiau ypač buvo teigiama. Imperinėje Kinijoje Lung Yu funkcionavo kaip vienas iš privalomų tekstų, pagal kurį buvo laikomi valstybiniai egzaminai gauti valstybinę tarnybą. Taip pat šita knyga buvo naudojama kaip politinės ir filosofinės išminties vadovėlis, kaip morališkai pamokančių istorijų rinkinys, kaip saviugdos kanonas arba tiesiog pradžiamokslis, taip pat kaip literatūrinės išraiškos stiliaus modelis arba tekstas, iš kurio galima imti citatas ir galų gale kaip mokslinių, filosofinių ir ideologinių debatų ir argumentavimo priemonė. Ir negana to, šita knyga tapo vienu svarbiausių lavinimo ir moralės tekstų Japonijoje nuo 1600 metų iki 19 amžiaus vidurio, Korėjoje nuo 14 amžiaus vidurio pabaigos, tai yra, ir Vietname nuo 15 amžiaus pirmosios pusės. Dar vienas šitos knygos panašumas su Laozi, kad Lung Yu padėjo atsirasti Konfucijaus kultui, kaip kad Laozi tekstas padėjo atsirasti Laozi kultui, taip Lung Yu padėjo susiformuoti Konfucijaus kultui, nors, kaip aš vėliau pasistengsiu parodyti, tas kultas, Konfucijaus kultas gerokai skiriasi nuo Laozi kulto. Na ir paskutinis dalykas, galbūt, kuris sieja šitą tekstą su jau mano anksčiau aptartais dviem tekstais, Laozi ir permainų kanonų, tai turinio ir teksto struktūros komplikuotumas. Turiu galvoj minčių fragmentiškumas, prieštaringumas, istorinio ir kultūrinio konteksto trūkumas, loginių ir struktūrinių jungčių trūkumas. Todėl, kaip ir ankstesnių tekstų, taip ir šito teksto skaitimas, galima sakyti, yra ir buvo, ir yra gana toksai rimtas iššūkis vakarų kultūros ir filosofijos, ypatingai klasikinės vakarų filosofijos išugdytam suvokėjui. Nes jeigu perfrazuoti paties Konfucijaus žodžius, tai šitas tekstas parodo vieną kampą, o likusius tris kampus reikia susirasti pačiam skaitytojui. Šitą tekstą galima skaityti keliais būdais, kaip ir visus kitus tekstus. Pirmas būdas, kuris artimesnis vakariečiams, tai tiesiog skaityti jį atsiejant nuo net ir paties Konfucijaus, jo asmenybės ir tiesiog ieškant turinio, kuris aktualus visiems žmonėms visais laikais, visose kultūrose ir ypatingai šiandien. Bet vis tik tai dauguma kinų skaitė šitą knygą ir gerbė ją pirmiausia kaip Konfucijaus išminties palikimą. Kitaip sakant, kaip knyga, kuri ilgainiui suformavo tokią nenutrūkstamą konfucionistinės filosofijos tradiciją. Bet
visas jos istorinis turinys gali būti tinkamai suprantamas tik tai su jos komentaro pagalba ir, aišku, žinant jos gyvavimo ir atsiradimo ir gyvavimo istoriją. Todėl toliau šioje paskaitoje aš kaip tik ir aptarsiu šitos knygos turinį, nes galbūt kas nors dar jos neskaitėte, istoriją, taip pat svarbiausius jos komentarus, kartu bandydama atsakyti klausimą, kodėl jos komentarai buvo itin svarbus ir drįščiau sakyti netgi galbūt svarbesni jos suvokimui, negu kad Laudzio komentarai Laudzio suvokimui arba permainų kanonų. Taip pat aptarsiu Konfucijaus kultą ir pabandysiu parodyti, kuo jis skiriasi nuo Laudzio garbinimo. O antroje paskaitos dalyje trumpai apžvelgsiu Lungių vertimus į vakarų kalbas, jo recepciją vakaruose ir šiek tiek plačiau pakalbėsiu apie šitos knygos ir bendrai konfucionizmo gaivinimą šiandieninėje Kinijoje. Taigi, šios knygos turinys. Vėlgi, gali pasirodyti, kad šitos knygos turinys vakariečiams lyg ir turėtų būti labiau suprantamas negu, tarkime, permainų kanono arba Laudzio. Kadangi šitoje knygoje yra kalbama apie žemiškas problemas, tiesiog dažnai gvildenamas klausimas, kokia yra žmonių kasdienybė, jūsų, Konfucijaus, jo mokinių. Bet aišku, kai kam tos problemos netgi pasirodo pernelyg žemiškos ir nevertos filosofinių apmąstymų. Ir galbūt iš dalies dėl to, kai kurie šitos knygos komentarai, kai kurios interpretacijos, o taip pat ir konfucionizmo kritikai pavertė šitą knygą tokiu nuobodžiu ir moralizuojančiu tekstu, kuris neva propaguoja konservatyvę pasaulėžiūrą. Todėl vien jau jos pavadinimo paminėjimas dažnam vakariečiui kelia žiovaulį, o užsiminimas apie ritualinį elgesį tiesiog sunku atsidusėjimą. Na, o vienu svarbiausių šitos knygos indėlių į konfucionizmą ir į visą kinų kultūrą būtų galima laikyti būtent šitoje knygoje iškeltą ir suformuluotę pavyzdinės asmenybės, taip vadinamo kilnaus vyro arba kilnaus žmogaus idealą, su kuriuo ir siejamos pačios svarbiausios etinės vertybės arba dorybės, būtent konfucionistinės. Tai žmoniškumas, teisingumas arba atitinkamumas, nes ta žodis teisingumas irgi turi labai stiprią vakariečių konotaciją ir jis nereiškia to, ką vakaruose reiškia žodis teisingumas, pagarbumas arba ritualizuotas elgesys, sūniškas pagarbumas, mokymasis ir taip pat pagarba senoviai arba praeičiai arba tradicijai. Tai va, tai apie šitus dalykus, galima sakyti, apie daugelį iš jų, byloja jau patys pirmieji šitos knygos žodžiai. Pats pirmasis sakinys, kurį aš ir jums išrašiau. Mokytis ir laiku pritaikyti tai, kas išmokta, argi tai nemalonu. Sulaukti iš toli atvykusių draugų, argi tai nedžiaugsminga. Būti žmonėse nežinomu ir dėl to nesikrimsti, ar tai nekilnaus vyro požymis. Aišku, šios dorybės ir, arba bent jau kai kurios iš šių dorybių, ypatingai sūniškas pagarbumas ir jų praktikavimo būdai, taip kaip jie buvo apibrėžiami kanoninėje kinų literatūroje, daugeliu vakariečių atrodo ganėtinai savitos ir gal net sunkiai priimtinos, bet už jų vis tik tai galima būtų matyti tam tikras kelias tokias universalias žinutės, kurios, mano manimu, yra aktualios visiems visais laikais, tame tarpe ir šiandien.
Taigi, kokios yra tos žinutės? Aš tiesiog pasistengiau jas pailiustruoti ištraukomis iš šito veikalo. Pirmoji žinutė yra pradėki keisti ir gerinti pasaulį nuo savęs. Ir šitą žinutę arba mintį patvirtina net ne vienas posakis, tikrai galima rasti daug, aš čia išrašiau tik tai vieną, kuris man pasirodė ganėtinai iliustratyvus, bet galima būtų pacituoti ir kitą, kur sakoma, argi nesugebantis pats tinkamai elgtis galės pataisyti kitus. Kilnus žmogus kaltina save, menkas žmogus kaltina kitus. Pamatęs iškilų ir dorybingą, stenkis jam prilygti, o sutikęs neiškilų žmogų, pasižiūrėk į savo vidų ir pasitikrink save. Toliau, antroji žinutė, kad reikia mokytis ne tam, kad sukaupti kuo daugiau žinių ir įgyti įgūdžių, bet pirmiausia tam, kad tapti geresniu žmogumi arba asmenybė. Irgi galima rasti labai daug tą patvirtinančių citatų, vieną iš jų užrašiau. Kitaip sakant, žmogus neturėtų jaudintis mokydamasis, jis neturėtų jaudintis, ar jo talentai bus pripažinti, ar nebus pripažinti, ar jis bus įdarbintas. Ką teigia ir ta pirmoji ištrauka, pirmieji žodžiai, kurias prieš tai citavau. Nes tiesiog, jeigu žmogus mokysis pirmiausia tam, kad jisai taptų dorybingas, tai tokiu žmogumi, kuris beisidarbintų ar net ir neįsidarbintų, tokiu žmogumi bus sunkiau manipuliuoti. Vienoje vietoje ir Konfucijus yra pasakęs, kilnus žmogus nėra indas arba įrankis. Ir taip pat toksai žmogus bus pavyzdys kitiems, kas irgi yra be galo svarbu, nes konfucionistinė etika yra paremta būtent konkrečiais pavyzdžiais, konkrečių pavyzdžių imitavimu. Toliau trečia žinutė, kad šalį arba valstybė gali valdyti tik išsilavinę, gabus ir moralus asmenis. O pagrindinis moralinio apsisprendimo kriterijus yra ta savo paties sąžinė. Nes politika turi būti etiška. Šita žinia eina irgi, galima sakyti, per visą veikalą. Ir dėl to aš, kai studentam pasakoju apie šitą veikalą, tai vis pajokaudamas sakau, kad ji turbūt labai vertėtų persiskaityti ir mūsų esamiems ir būsimiems kandidatams į Seimą. Ir ne tik į Seimą. Tiesiog turėti tą knygą savo ant stalo. Nes, galima sakyti, apskritai vienas svarbiausių klausimų, kuris yra gvildenama šitoje knygoje, tai būtent klausimas, kaip išlikti moraliu ir principingu būnant valdžioje. Ir ketvirtoji žinutė, bendraujant su žmonėmis ir sprendžiant gyvenimo problemas, reikia būti lankščiu. Kitaip sakant, reikia sugebėti keistis pagal situaciją. Ir šiuo požiūriu galima sakyti, kad Lunjus savotiškai išplėtoja permainų kanono mokymą apie situatyvumą, kitaip sakant, taikymasi prie situacijos, tik tai šiuo atveju šitame veikale tas taikymasis remiasi dviem būdais arba dviem dorybėmis, kaip tai vardijama, būtent ritualiniu elgesiu ir atitinkamumu arba teisingumu. Nors būtent dėl to konfucionizmo kritikai kaltino Konfucijų to konservatyvumu, nes Konfucijus vienoje vietoje yra pasakęs, kad viską, ką bedarytum, viską turi daryti pagal ritualą. Na, o kodėl toksai požiūris neteisingas, kad konfucionistinis ritualas tai yra tiesiog konservatyvaus elgesio propagavimas ir kodėl Konfucijos mokymas apie ritualą yra ypač vertingas, tiesiog labai gražiai paaiškino vienas mokslininkas, Mike Poet, knygoje Kelias, kuri yra išversta ir į lietuvių kalbą. Kaip jisai teigia, Konfucijus, siūlydamas pirmiausiai telkti dėmesį į žmonių santykius, į vaidmenis ir į kasdienį bendravimą, tiesiog norėjo parodyti, kad būtent
tie kasdieniai įpročiai arba ritualai, tiksliau sakant, padeda žmogui keistis ir tapti geresniu. Kadangi tose kasdieniuose santykiuose žmonės tiesiog natūraliai ir dažnai nesąmoningai reaguoja vieni į kitus, priklausomai nuo situacijos, priklausomai nuo santykio partnerio, na, tarkime, skirtingai sveikinasi su skirtingais žmonėmis, su vienais mandagiau, su kitais familiariau, užduoda skirtingus klausimus, susitikė ir taip toliau, taip toliau, ir tokiu būdu, kaip ir lyg ir koreguoja savo elgesį, bet vis tik tame kasdieniame bendravime žmonių reakcijas daugiausia lemia emocijos, kurios, kaip teigia Konfucijus, tiesiog dažnai gali būti neprognozuojamos ir tiesiog virsti tokiu neprognozuojamu ir destruktyviu jausmų proveržiu. Tai vat būtent dėl to Konfucijus siūlė pirmiausia ugdyti tas emocijas ritualo pagalba, kadangi ritualas jisai padeda išsilaisvinti iš tokių nesąmoningai atliekamų veiksmų rutinos, jisai padeda išsilaisvinti iš įstrigimo savo tokiam įsivaizduojamame tikrajame aš ir jisai kartu pakylėja į tokių idealių santykių erdvę ir tokiu būdu jisai bent akimirkai padeda tapti kitu žmogumi ir būtent geresniu žmogumi. O reguliarus to ritualo kartojimas skatina tobulėti ir keisti sustabarėjusius savo bruožus arba tiesiog padeda suprasti, kad nėra jokio to vadinamo tikrojo aš, kuriuo dažnai žmonės bando pateisinti net ir savo blogą elgesį. Tarkime, jeigu ten kažką aprėkia, tai po to sako, nu bet aš esu toks, nu ir ką, nu nieko aš nepadarysiu. Aš daug, jeigu nepatinka, tai jūsų problemos. Taip kad yra tiesiog daugybė, vietoj to kažkokio tikrojo aš, yra pagal Konfucijų daugybė atliekamų socialinių vaidmenų, kuriuos suderinti, kaip tik ir moko ritualas. Ir jisai taip pat moko neištrikti kažkokiame viename iš tų vaidmenų. Todėl, kad žmoniškumas, kurį Konfucijus iškėlė kaip svarbiausia dorybė, vienijančia tam tikrą prasme kitas dorybės, jisai pirmiausia reiškia tiesiog sugebėjimą tinkamai reaguoti į kitus arba tokį išsiugdytą jautrumą. Ir būtent dėl to Konfucijus vengė apibūdinti žmoniškumą kažkokiais abstrakčiais apibrėžimais, kaip kokį nors ten universalų moralės principą. Nes jisai veikiau tiesiog skatino savo mokinius patiems pajusti to žmoniškumo poveikį skirtingose situacijose, besikeičiančiose situacijose ir tiesiog siūlė lavinti tą jauseną, pradedant būtent nuo kasdienės savo elgsenos ir įpročių keitimo, tai yra nuo tų kasdienių paprasčiausių dalykų. Taigi, antras klausimas būtų teksto istorija. Nors, kaip minėjau, šis tekstas yra siejamas su realiai gyvenusia asmenybe, Konfucijumi, ir neturi mitologinės istorijos, kokią, pavyzdžiui, turi permainų kanonos arba laudzė, bet pačios knygos teksto, kaip knygos atsiradimo istorija vis dar yra mažai žinoma, nepaisant to, kad tai yra bene daugiausiai tyrinėtas ir tebitėrinėjamas konfucionistinis tekstas. Tradiciškai teigiama, kad ši knyga buvo parašyta kariaujančių valstybių laikotarpiu, tai yra maždaug 5-3 amžiuje prieš Kristų, bet turima informacija, kokią jau yra surinkę mokslininkai, turiu galvoj šitos knygos pavadinimo paminėjimai kituose ankstyvuosiuose tekstuose, to laikotarpio tekstuose, rastos šito teksto versijos ir kalbos ypatumai
leidžia daryti išvadą, kad šita knyga buvo parašyta tik tai vakarų Han dinastijos laikotarpiu, konkrečiau 3-2 amžiuje prieš Kristų, arba kitur radau nurodytą maždaug 150-140 metais prieš Kristų. Kitaip sakant, praėjus 300 ir daugiau metų po Konfucijaus mirties. Iki to laiko, tai yra va, nuo 5 amžiaus prieš Kristų, tiesiog manoma, kad Kinijoje egzistavo daugybė įvairių mokinių atsiminimų, įvairiausių pasakojimo apie Konfucijų, jo minčių užrašų atskiromis dalimis, fragmentais, arba kituose tekstuose tos dalys irgi buvo įpintos ir tie, kai kuriuose tekstuose tiesiog tie pasakojimai apie Konfucijų buvo sudėti šalia istorijų apie kitas žymias asmenybės, bet galiausiai, kaip manoma, būtent Han dinastijoje, vakarų Han dinastijoje nutarta sudėti visus tuos fragmentus į atskirą knygą, kuri būtų skirta vien Konfucijui. Bet vėlgi, kaip matote, yra žinoma, kad vakarų Han dinastijoje egzistavo bent 3 Lungyu versijos ir, kaip manoma, beveik panašiu metu. Tokios, nu, jas būtų galima pavadinti regioninėmis versijomis. Ne viena iš jų neišliko iki šių dienų. Tai Či karalystės, Lu karalystės ir senoji Kulun, ta, kuri buvo rasta Konfucijaus namų sienoje ir užrašyta senoviniu raštu. Ir kaip matote, skyrių skaičius jose truputį skyrėsi, nedaug, bet vis tik tai varijavo. Kai kurie mokslininkai mano, kad Qi Lun ir Lu Lun yra nekas kitas, o tos Gu Lun, tai yra senosios Lungyu kopijos, kurios tiesiog buvo perrašytos naujojo raštu. Toliau 1973 metais Dingzhou prefektūroje arba Dingxian prefektūroje, Hebei provincijoje, vieno aristokrato kape, kuris buvo uždarytas 55 metais prieš Kristų, buvo rasta dar viena versija, kuri tiesiog vėliau taip ir buvo pavadinta Dingzhou arba Dingxian Lungyu. Ją sudaro maždaug pusė turimo arba dabar žinomo turimo Lungyu teksto. Ir manoma, kad tai yra seniausia atrasta, iki šiol atrasta šito teksto versija. Ir vėlgi yra ir įvairiausių nuomonių, kad kai kurie tyrinėtojai išvelgė joje ir vat šitų mano minėtų kelių regioninių versijų tekstą, bet kadangi tik tai dalis išlikę, tai yra labai problemiška ją tyrinėti. Žodžiu, iš esmės yra manoma, kad buvo nemažai autorių ir galbūt perrašinėtojų ir šito teksto skleidėjų, kurie tuo metu vakarų Han dinastijoje dažnai bandė derinti kelias tas versijas ir vat, jungti. Ir kartu, aišku, tai buvo tie žmonės, kurie parašė ir pirmuosius šito veikalo komentarus. O tos versijos, jos tiesiog skiriasi teksto skirstimu, turiu galvoje grupavimu į poskirius arba net kartais ir į skyrius, hieroglifų rašybą, gramatinių dalių naudojimu ir panašiai. Ir dar 1990 metais dar viena versija buvo atrasta Šiaurės Korėjoje, kurią, kaip suprantate, yra gana sudėtinga tyrinėti.
Taip, kad iš visų šitos turimos informacijos, vadovaujantis visais šitais atradimais, tyrinėtojai daro išvadą, kad vakarų Han dinastijos laikotarpiu ir ypatingai pirmame amžiuje prieš Kristų Lungju tapo labai svarbiu tekstu, nes jisai buvo dėstomas kaip lavinimui skirtas tekstas, bet būtent ne bet visų, bet kurio žmogaus lavinimo, neįlinių žmonių lavinimo, o išskirtinių asmenų, turiu galvoje pirmiausia, imperatoriaus sosto įpėdiniams ir būsimiesiems ritualų specialistams šitas tekstas buvo dėstomas. Ir vėlgi paaiškinimas, kodėl tai buvo, yra tuometinė politika, politikos pasikeitimas, nes būtent pirmame amžiuje prieš Kristų, valdant vienam imperatoriui Šiondi, kuris valdė 74-49 metais, ganėtinai pasikeitė imperatoriaus rūmų politiką, tiesiog buvo nutarta imti pavyzdį ne iš ankstesnės dinastijos, Qing dinastijos, o iš legendinės dinastijos, yra Zhou dinastijos, kuri neva rėmėsi ritualu, kurioje buvo pats svarbiausias valdymo įrankis, ne kas kitas, o ritualas. O kaip jau minėjau, Lungju tekste ypatingai daug dėmesio yra skiriama ritualiniam elgesiu ir jame taip pat labai yra dažnai minima Zhou dinastija kaip šito elgesio ir valdymo pavyzdys. Taigi, šitas tekstas buvo labai svarbus būsimiesiems imperatoriams, bet taip pat reikia pridėti, kad jis buvo studijuojamas su dar vienu kanonu, sūniško pagarbumo kanonu, irgi panašiu metu parašytu, bet jis buvo studijuojamas kaip pasiruošimas 5 kanonų studijoms, 5 konfucianistinių kanonų, kurie irgi buvo sudaryti Han dinastijoje, aš apie tai kalbėjau pirmoje savo paskaitoje, permainų kanonas buvo vienas iš jų. Tai vat antroje Han dinastijos pusėje, kuri rytų Han dinastijoje, Lungju kartu su Xiao Jing buvo kanonizuotas, kitaip sakant, įtrauktas į naują kanonų rinkinį, kuris vadinosi 7 kanonai. Taip kad apibendrintai galima sakyti, kad Lungju yra ir imperinis, ir dinastinis tekstas, kuris galėjo atsirasti, kaip manoma, tik tai centralizuotoje imperijoje, o turint galvoje, kad pirmoji dinastija buvo legistinė dinastija, tai čia jis negalėjo atsirasti, todėl visiškai suprantama, kodėl jis atsirado būtent Han dinastijoje, kadangi būtent vakarų Han valdžiai ir intelektualams tiesiog labai reikėjo tokio cituojamo Konfucijaus, kad kartu ir pateisinti savo politiką ir kartu tam, kad ruošti būsimus valdininkus. Kitaip sakant, jiems jau nebeužteko 5 kanonų. Ir be to, kaip sakiau, jisai labai gerai papildė tą naują kanoną, tai yra Xiao Jing sūniško pagarbumo kanoną. Todėl šiandien mokslininkai nebejoja, kad šitas tekstas yra ne vieno, o daugybės autorių tekstas, kuris buvo rašomas, o tiksliau priauginamas kelis amžius. Ir būtent tai paaiškina šito teksto chaotiškumą. Tarkime, kartojasi mintis sakiniai skirtingose skyriuose ir taip toliau. Dabartinė jo versija yra 20 knygų arba skyrių, kurie dar susideda iš smulkesnių poskyrių. Ir kaip manoma, būtent ta dabartinė versija, tai yra anksčiau mano minėtų versijų toksai junginys.
Vėlgi atkreipčiau jūsų dėmesį, kad skirtingose angliškose vertimuose truputį skiriasi tų poskirių numeracija, kadangi jie skirtingi angliški vertimai ir turbūt ne vien angliški, jie remiasi skirtingais kiniško teksto leidimais, todėl nenustepkite, jeigu kažkas skaitysite ir nerasite kažkokio tai poskirio kažkuriame iš vertimų. Taigi, kai kuriuose skyriuose, aišku, galima išvelgti tokias vyraujančias temas, bet bendrai, žiūrint pasisakymai tam tikromis temomis, iš tikrųjų jie yra išmėtyti po visą knygą. O skyrių pavadinimai, kas nežinote, jie yra tiesiog sudaryti iš pirmųjų dviejų hieroglifų, kuriais prasideda tas skyrius. Tai va, tarkime, tas pirmas skyrius, kur, kaip ir matote, čia prasideda mokytis ir, va, kur citavau tas pirmos žodžius, share. Na ir maždaug 17-18 amžiuje kinai pradėjo labai tokias intensyves lingvistinės ir hermeneutinės šito teksto studijas, kitaip sakant, jie pradėjo dar labiau gilintis į šitą tekstą ir tada pastebėjo, kad pirmiausia pastebėjo, kad penki paskutiniai skyriai labai ryškiai skiriasi nuo pirmųjų 15, ypatingai dėstymo stilium ir daugybė kitų dalykų. Tarkime, 19 skyriuje visiškai nėra paties Konfucijaus žodžių, yra tik tai jo mokinių dialogai. 16-20 knygose skiriasi ir netgi į nuorodos į patį Konfucijų, tiksliau sakant, nu, jo įvardymas, nes ankstesniuose skyriuose jisai visur nurodoma kaip C, o tuose vėlesniuose kaip Kunzi, tai yra jau mokytojas Kun, todėl manoma, kad jie tikrai šitie paskutiniai penki skyriai buvo parašyti žymiai vėliau, galbūt antrosios ir vėlesnės kartos jo mokinių. Na ir bandant toliau aiškintis šitą teksto nevientisumą ir jos sluoksnius, atsirado bent kelios teorijos. Viena iš teorijų tai buvo taip vadinama dviejų jo dalių teorija, ankstesnės ir vėlesnės, ankstesnė Shangdun tai yra nuo 1-10 dalies, o vėlesnė nuo 11-20. Na, o vėliau atsirado ir keturių sluoksnių teorija, kur, kaip matote, manoma, kad patys ankstyviausi, patys autentiškiausi skyriai yra nuo 3-9, po to truputį vėliau buvo parašyta 1-10, dar vėliau nuo 11-15 ir jau vėliausiai nuo 16-20. Taip kad visos šitos teorijos ir visi šitie tyrimai skatina, ko gero, abejoti tuo vat, teksto vadinimu Konfucijaus apmąstymą ir pašnekėstį. Galbūt, aišku, taip yra vadinama tiesiog iš dėlės pagarbos Konfucijui, bet manyčiau, kad galbūt kai kurios žmonės gali tas pavadinimas suklaidinti, nes tiesiog kai kas gali manyti, kad visa knyga yra parašta paties Konfucijaus. Na, bet baigiant apie teksto istoriją, taip pat noriu pridurti, kad dabar jau yra žinoma, jog toje pačioje Han dinastijoje egzistavo ir daug kitų didaktinių ir apokrifinių tekstų, kuriuose irgi minimi Konfucijaus žodžiai, pasakojimai apie jį, bet tuose tekstuose, galima sakyti, yra piešiamas visiškai kitoks Konfucijaus paveikslas, negu kad Lungjų tekste. Todėl mažų mažiausiai galima sakyti, kad Kinijos istorija egzistavo bent du Konfucijai, tai tas kanoniškasis, kurį mes matome Lungjų, kuris buvo paverstas konfucionizmo įkūrėjų, konfucionizmo mokyklos įkūrėjų, mokytojų, ir kuris buvo ganėtinai toksai žemiškas žmogus ir vaizduojamas Lungjų kaip žemiškas. O antrasis, tai nekanoniškas,
Tai yra pasižymėjęs tokiom antžmogiškom savybėm ir kartais vadinamas nekarūnuotų karaliumi, pateptuoju ir legendinės dinastijos palikuonimi. Tai vat, tas antras paveikslas, jisai ypatingai įtakojo Konfucijaus kulto susiformavimą, apie kurį toliau ir pakalbėsiu. Tai pirmiausia, vėlgi, priminsiu, kad skirtingai nuo Laudze, Konfucijaus realumu nebuvo abejojama ir apie jo gyvenimą liudija ir mokinių atsiminimai, ir tam tikri konkretus istoriniai faktai, turiu galvoje pirmiausia jo gimimo ir mirties datos, nors dėl gimimo datos irgi yra toks truputį neaiškumas, yra manančių, kad jisai gimė 552 metais prieš Kristų, bet kadangi tais metais buvo Saulės užtemimas, kas yra labai negeras ženklas tokios asmenybės gimimui, tai jo gimimo metai buvo perkelti į 551, nes tokia asmenybė negali gimti tokiais nelaimingais metais per Saulės užtemimą. Bet, aišku, tie faktai, jie laikui bėgant tiesiog aplipo legendom, jie buvo aplipinti visokiausiais mitais, atsirado visokiausių naujų istorijų apie Konfucijaus gyvenimą. Čia, beje, matote mano nuotrauką Konfucijaus kapą. Čia prieš kelis metus daryta, tai dabar tas kapas jau jisai visą laiką apdėtas gėlėm. Taigi, tos istorijos apie Konfucijaus gyvenimą, jos buvo, pirmiausia, aišku, dalis jų buvo surašytos pirmojo ir garsiausio kinų istoriko, kurį aš jau nekartą minėjau, tai yra Sima Cien istoriko išrašuose, būtent ten jo pirmoji biografija, bet didesnė dalis tų istorijų tai buvo surašyta apokrifose, tai yra nekanoniniuose kanonų komentaruose, kuriuose yra ir įvairiausios kosmologinės spekulacijos, politinės prognozės, gražbylystės ir taip toliau, ir taip toliau. Todėl, aišku, tyrinėtojams dabar yra labai didelė problema, kaip atskirti tuos tikrus faktus nuo išgalvotų istorijų. Ir tarp tų išgalvotų istorijų, aišku, išsiskiria pirmiausia pasakojimą apie stebuklingą Konfucijaus gimimą ir tam tikrus stebuklingus jo bruožus, kurie, aišku, liudija apie jo išskirtinumą. Vienas iš tokių bruožų tai toks įdubimas galvoje, kuris susidarė tiesiog dėl to, esančių tokių kaip ir ragučių galvos kraštuose arba pakilimų, o tuos pakilimus turėjo ir mitiniai ir legendiniai išminčiai, čia kaip tik matote kelis iš jų. Tai vat būtent dėl tokios keistos formos Konfucijus gavo vardą Čiu, kuris reiškia kalva arba kauburys. Taip pat jo ypatingumą liudijo ir išskirtinai didelis jo ūgis, pabrėžiama, kad jis buvo nepaprastai aukštas. Na, o dar vienas labai svarbus, aišku, jo stebuklingumo įrodymas, tai kad prieš jo gimimą pasirodė vienaragis, kiniškai Cilin, toks hibridinis gyvūnas, kuris nasruose nešė nefritinę knygą, o toje knygoje buvo parašyta, kad netrukus gims vandens dvasios sūnus, kuris pakeis Džou dinastiją kaip nekarūnuotas karalius. Ir taip pat yra pasakojama, kad jam gimstant danguje pasigirdo muzika, du drakonai saugojo jo namus, iš dangaus nusileido 5 nemirtingieji, dvi fėjos paleido raudoną rūką ir taip toliau, ir taip toliau. Tai turbūt, manote, kad visos šitas istorijos labai primena dieviškų būtybių gyvimo istorijos, kurios aprašomas daugelį ir kitų religijų tekstuose. Bet, aišku, Cilin pasirodymas Kinijoje buvo nuo senų laikų laikomas ypatingos reikšmės ženklų, nes buvo tikima, kad šitas gyvūnas pasirodo tik tai tada, kai gimsta imperatoriai arba kažkokie ypatingi išminčiai. Negana to, tokio nekanoniško Konfucijaus samprata, kai kurie konfucionistai išskaitė ir viename Lungjų fragmente, kurį čia kaip tik ir matote, 9 skyriaus, 5 poskyriaus, kuriame tiesiog Konfucijus
čia, žodžiu, kai skiliavusiai buvo užpultas kažkokiu ten vat, blogų žmonių ir jam grėsė tiesiog pavojus. Ir jisai vat, to pavojaus akivaizdoje pareiškė, kad mirus legendiniam karaliui Wen pats dangus pasirinko jį tęsti kultūrinę misiją ir tokiu būdu pavertė jį savotišku pateptuoju, nepaisant to, kad jis ir neturėjo karaliaus titulo. Ir nepaisant to, kad pats Konfucijus, kaip Lunjų teigiama, jisai vengė save vadinti išminčiumi. Tai vat nuo Han dinastijos žodis nekarūnuotas karalius, epitetas Suang, tapo tokiu savotišku neoficialiu pomirtiniu Konfucijaus titulu. Jisai tiesiog reiškia žmogų, kuris neturi jo karališkumą patvirtinančio statuso ir regalijų. Na, o per visą Konfucijaus kulto istoriją Konfucijus buvo tiesiog garbinamas pačiais įvairiausiais pomirtiniais titulais, kuriuos jam suteikė imperatoriaus rūmai ir kurie keitėsi vos ne kiekvienoje dinastijoje, ne kardinaliai, bet tai pridedant ten vienu žodžius kitus atimant ir tiesiog varijuojant. Čia vat aš tiesiog išrašiau keletą, kad jūs geriau matytumėte arba įsivaizduotumėte apskritai, kaip skambėjo tie titulai, nes aišku, Konfucijos mokiniai tai jį vadino tiesiog mokytoju, kaip sakiau, C arba Fu C, arba didžiuoju išminčiumi, bet jau vakarų Han dinastijoje jam buvo suteiktas pirmasis titulas, kuris, kaip matote, skamba garbusis neabsoliučios tobulybės kunigaikštis. Na ir toliau, kaip matote, jie keičiasi. Pats didžiausias titulo paaukštinimas tai buvo Tang dinastijoje 739 metais, kada jam buvo suteiktas karaliaus titulas, kas, kaip suprantate, yra labai svarbu, nes tai reiškia, kad jo statusas buvo beveik prilygintas valdovo statusui ir ne tik tai titulu, bet ir ikonografija pasikeitė. Pirmiausia, jo statula šventyklose buvo atsukta veidu į pietus, nes būtent taip sėdi ir Kinijos imperatoriai. Ir rūbai taip pat buvo pakeisti, jo statula buvo aprengta imperatoriaus rūbais, su ant jų įsivinėta netgi 12 valdžios ženklų ir ant jo kepurės buvo 12 spurgų su nefritiniais karoliukais, kurie irgi yra vienas iš imperatoriaus ženklų. Ir taip pat Konfucijui per jo pagerbimo ceremoniją buvo grojama imperatoriui skirta muzika. Tik tai buvo tiesiog mažesnis šokėjų eilių kiekis ir ritualinių indų kiekis naudojamas, negu kad imperatoriui pagerbti. Toliau, kaip matote, vėl titulas dar aukštinamas, vis pridedant epitetus, čia vat Yuan dinastijoje, kuri buvo mongolų dinastija, jau labai toksai ilgas titulas. Na ir galų gale, paskutinėje dinastijoje matote titulą ir po to buvo sumažintas ir paliktas paskutinis titulas, aukščiausias išminčius pirmasis mokytojas, būtent tokiu titulu jis yra gerbiamas ir šiandien. Šventyklose galite rasti parašytą šitą jo titulą. Tai ką aš norėjau parodyti visais šitais titulais, kad iš esmės išskyrus vat tą vieną tokią trumpalaikę išimtį, Konfucijus pirmiausia ir didžiaja dalim buvo garbinamas kaip mokytojas arba pirmasis mokytojas. Vat tie jo titulai tą rodo. Bet aišku, Konfucijaus kultą sudaro ne tik tai jo pagarbos titulai, o ir aukojimai jo dvasiai. O tų aukojimų pradžia laikomi 195 metai prieš Kristų, kada pirmasis imperatorius nukeliavo į Konfucijaus gimtinę ir prie jo kapo atnašavo taip vadinamą didžiąją auką, tai yra jauti, ošką ir keulę. O kad jo pagerbimas nebūtų likęs tik tai protėvių kulto ribose, Han valdžia kaip tik ir nutarė tada suteikti jam va tą pirmą titulą. Nes jisai, aišku, buvo gerbiamas ir kaip protėvis savo giminėje, bet
tiesiog vat, valstybiniu mastu. Taip kad galima sakyti, kad vat, nuo šito ritualo, valstybinio ritualo, Konfucijaus garbinimas tapo oficialios arba imperinės religijos dalimi. O imperinė religija paprastai yra vadinama Kinijoje tokia religija, kurios dievybių panteoną sudarė tos dievybės, kurios buvo išvardintos viename iš ankstyvų ritualų kanonų, tai yra Zhouli, ir kurios buvo įtrauktos į dinastijų aukojimo registrus. Taip pat tai yra tos dievybės, kurių kultus aptarnavo, turiu galvoj, kurioms aukojo imperatoriaus rūmų pareigūnai ir valdininkai. O tie kultai buvo sankcionuoti konfucionistinio kanono ir jų atlikimas buvo kontroliuojamas ritualų ministerijos ir dar tam tikrų institucijų. Bet, aišku, reikia pridurti, kad būtent Konfucijaus kulto įtraukimas į šitą imperinę religiją, jisai sukėlė daug neaiškumų ir diskusijų, kadangi jo pagerbimo ritualai nebuvo aprašyti tose ritualinėse knygose. Tai vat, būtent dėl to visą laiką kiekvienoje dinastijoje vis reikėdavo persvarstyti ir vat, keisti tuos titulus ir vis ginčytis, kaip jam ten teisingai aukoti. Na, o Tang dinastijoje jau buvo pastatytos Konfucijaus šventyklos visoje Kinijos imperijoje, visose prefektūrose, apylinkių mokyklose ir taip toliau. Ir tokiu būdu tas kultas, kaip sakant, išsiplėtė keliais lygiais, o konkrečiau kalbant, tai aukojimai jam buvo atliekami trimis lygiais. Kaip matote, pirmas lygis tai buvo imperatoriškas lygis. Pats imperatorius aukodavo Konfucijaus šventykloje į imperijos sostinėje ir šitą jo ritualą turėdavo atkartoti vietiniai magistratai ir prefektūrų valdytojai savo vietovėse, kurias jie valdė. Valstybinių mokyklų ir kultūros šventyklose. Toliau elitinis lygmuo, tai Konfucijaus garbinimas intelektualų tarpe, akademijose, mokslininkų akademijose. Jisai buvo praktikuojamas nuo Sung dinastijos, kada tos akademijos klestėjo. Ir trečiasis lygmuo, tai liaudiškasis lygmuo, turime galvoje, kad paprasti žmonės jį garbino, ypatingai nuo 12 amžiaus. Ir paprasti žmonės, aišku, jį laikė dievybė, kuri jiems buvo artima literatūros dievybei, Wang Chang. Ir net ir šiandien, galima sakyti, Konfucijus dažnai yra tiesiog gerbiamas ir pirmąją mokslo metų dieną. Ir taip pat kai kurie mokiniai tikėjo ir tebetiki, kad Konfucijaus dvasia, kaip ir Wang Chang, tai yra literatūros dievas, gali lemti sėkmę egzaminuose. Todėl šventyklose galima pamatyti vat, tokius paliktus sėkmės. Palinkėjimus. O šiandien, beje, Konfucijaus šventyklose taip pat ginamos ir daktaro disertacijos. Čia, vat, kaip tik matote, nuotrauką. Tai baigdama apie kultą, Konfucijaus tik tai noriu pasakyti, kad jisai iš tikrųjų tapo, ko gero, vienu sunkiausiai suvokiamu konfucionizmo aspektu vakariečiams. Todėl, kad jį buvo labai sunku suderinti su vakarietiška, ypatingai pirmųjų misionierių, suformuluota konfucionizmo interpretacija, turiu galvoje konfucionizmo kaip racionalaus etinio mokymo. Ir paties Konfucijaus irgi tas garbinimas arba jo įvaizdis kaip filosofo, turiu galvoje, vakarietiškas įvaizdis irgi sunkiai derėjo su tuo kultu, nes jeigu vakariečiai ir pirmiausia būtent misionieriai būtų pradėję traktuoti Konfucijų kaip dievybę, tai jiems būtų buvę labai sunku įtikinti Vatikano valdžią, kad, ta prasme, kodėl jie aukoja ir ta prasme, kad
būtų tai suprasta, kad jie aukoja kaip kažkokiam pateptajam arba pasiuntiniui. Tai vat, misionieriai pasistengia, aišku, išblukinti tą Konfucijaus religingumą ir tą mes galime labai gerai matyti viename pirmųjų ir iki šiol populiariausių Konfucijaus atvaizdų. Pirmajame konfucionistinių knygų vertimų rinkinyje, kuris taip ir skamba Konfucijus kinų filosofas, aš dar prie jos grįšiu truputį vėliau, bet būtent atkreipkite dėmesį, kad jisai yra vaizduojamas šventyklos ir na, pusiau šventyklos, pusiau bibliotekos fone, jam už nugaros, jeigu žiūrite, yra knygos. Taigi, dar vienas klausimas, komentarai. Kaip jau sakiau, komentarai yra labai svarbus šitos knygos suvokimui. Pirmiausia dėl to, kad jie padeda patalpinti šitą tekstą į konfucionizmo tradicijos istorijos kontekstą. Kai kurie mokslininkai netgi teigia, kad prieš skaitydami Lungių, pirmiausia, mes turėtumėm savęs paklausti, kurį Lungių, kurio Konfucijaus. Nes kiekvienas laikotarpis, galima sakyti, turėjo savo Konfucijų ir tam tikrą prasme savo Lungių. Ir būtent jį ir padėjo suprasti komentarai. Negana to, būtent Lungių komentarai bene geriausiai atskleidžia kinų o gal konkrečiau konfucionizmo filosofijos raidos ypatumą, kad nuo Han dinastijos, konkrečiau nuo antro amžiaus prieš Kristų, iki pat 18 amžiaus konfucionizmo filosofija didžiąją dalim rutuliojasi kaip komentarai klasikiniams tekstams. Būtent dėl to tie komentarai laikytini vienais svarbiausių intelektinės kinų istorijos šaltiniais ir filosofijos istorijos šaltiniais, ko vakariečiai galbūt vis dar nenori ar negali suprasti ir nemažai vakariečių jos kaip ir laiko mažiau reikšmingais. O kadangi konfucionizmas vėlgi nuo tos pačios Han dinastijos laikotarpio atliko valstybinės ideologijos funkcijas, o valdžia palaikė tas interpretacijas, kurios atitiko ortodoksalias teorijas, tai filosofams ir intelektualams tiesiog buvo saugiau patalpinti savo idėjas į nustatytų komentavimo tradicijų rėmus. Tai vat būtent visa tai ir paaiškina, kodėl komentarai buvo ypatingai svarbus šitos knygos suvokimui ir gyvavimui apskritai. Čia jūs tiesiog matote tuos pirmosius komentarus, jų buvo žymiai daugiau, nebejotinai, nors niekur man nepavyko rasti parašytą bent apytikrio jų skaičiaus ir kiek teko skaityti, tai prieš kokį dešimtmetį japonų mokslininkai buvo užsimoję parašyti tų pagrindinių komentarų istoriją, bet nežinau, ar jinai buvo parašyta, ar ne, ten buvo atrinkta apie 25 ar 27 gal komentarai. Tai čia yra, sakau, tik tai patys tokie svarbiausi. Šiaip, aišku, patys pirmieji komentarai buvo parašyti jau Rytų Han dinastijoje, bet išlikė tik tai jų fragmentai ir jie išliko dėl to, kad juos citavo vėlesni komentarai. Bendrai visa Lungių komentarų tradicija yra skirstoma į ankstyvąją ir vėlyvąją. Ir tiesiog vat, šitie komentarai atitinkamų laikų buvo patys svarbiausi. Aš tiesiog nenoriu čia tų detalių kalbėti, kad neapsunkinčiau jūsų papildomą informaciją, bet principas tų komentarų buvo iš esmės toks, kad visi komentarai citavo, vėlesni komentarai citavo ankstesnius komentarus.
Ir laikui bėgant netgi kai kurie komentarai turėjo subkomentarus. Tai vat toks pagrindinis principas. Vienose, aišku, tie ankstesni komentarai buvo cituojami nurodant autorius, kitose nenurodant. Na, o vėlyvuosius komentarus didžiai dalim atstovauja pats žymiausias, tai yra Zhu Xi, neokonfucionisto Zhu Xi komentaras. Jisai rašydamas tą komentarą pirmiausia norėjo parodyti, kad visi ankstesni komentarai iškraipė Lunyu mokymą ir kad apskritai tikroji konfucionizmo tradicija nutrūko nuo Menzi, tai yra ištikimiausio Konfucijaus pasiekėjo, todėl Zhu Xi įsivaizdavo, kad jis ir kai kurie pirmtakai nekonfucionistai atgaivins ir pratęs tą nutrauktą tradiciją, kuri nutrūko nuo Menzi. Ir ką jisai siūlė, kad tiesiog skaityti tą knygą taip, kaip neva skaitė patys pirmieji konfucionistai ir kaip mokė pats Konfucijus, skaityti ne kaip knyginį tekstą ir suprasti jį ne intelektualiai, bet skaityti būtent praktiškai, kitaip sakant, skaityti jį tam, kad patobulinti save, tapti geresniu žmogum. Tai, kaip jau minėjau, apie tai buvo kalbama ir Lunyu. Na, o Zhu Xi, aišku, didžiausias nuopelnas yra ne vien tik tai, kad tas, kad jisai parašė dar vieną komentarą Lunyu, bet ir kad jisai sudarė naują konfucionistinių knygų rinkinį, tai vadinama keturknygė, kurią, kaip matote, sudaro keturios knygos. Ir jisai labai griežtai netgi nurodė, kad jas reikia studijuoti būtent tokia tvarka, vat kaip čia aš surašiau, nes pagal sunkumą, pagal sudėtingumą, ne va, pirmoji tasė, didysis mokymas yra pati paprasčiausia, jinai kaip ir įvesdina į konfucionistinį mokymą, o toliau jau eina vis sunkesnės. Ir nuo 1313 metų Zhu Xi keturknygė su jo komentarais tapo valstybinių egzaminų pagrindu, kitaip sakant, visi žmonės, kurie ruošėsi laikyti valstybinius egzaminus ir norėjo tapti valdininkais, jie turėjo studijuoti keturknygę būtent su Zhu Xi komentarais. Todėl vėlgi galima matyti, kad Lunyu komentarų tradicija, ypatingai nuo Sung dinastijos laikotarpio, buvo labai glaudžiai susijusi su valstybinio egzaminų sistema, o tai reiškia, kad ta komentarų tradicija nutrūko panaikinus tą valstybinio egzaminų sistemą. Tai yra 1905 metais. Bet, kaip matote, 1998 metais vienas žymiausių dabartinių kinų filosofų ir filosofijos tyrinėtojų, Li Zihou, išleido savo Lunyu vertimą iš senosios į šiuolaikinę kinų kalbą ir su komentarais, kurie tapo nepaprastai populiarūs ir kurie labai prisidėjo prie Lunyu ir viso konfucionizmo ir taip pat ir kinų nacionalizmo gaivinimo po maoistinėje Kinijoje. Tai dar apie tai aš pakalbėsiu paskaitos pabaigoje, bet tiesiog baigdama apie tos komentarus bendrai norėčiau pasakyti, kad iš esmės visi jo komentarai daugiau ar mažiau rėmėsi, bandė atsakyti į tuos pačius klausimus ir didelė dalis tų klausimų, aišku, sukosi aplink žmogaus prigimtį, būtent klausimai apie žmogaus prigimtį, nes beje apie ją vengė kalbėti Konfucijus.
Tai yra klausimai, ar žmonės iš prigimties geri ar blogi, ar, o galbūt jų prigimtis galima grupuoti į kažkokius tai lygius, aukštesnį, žemesnį ten ir panašiai. Ar tos prigimtis gali būti keičiamos? Toliau kita dalis klausimų buvo apie Konfucijaus savirealizavimąsi arba jo žmogiškojo realaus gyvenimo ir jo tokio išrinktinumo, išmintingumo nesuderinamumą. Kitaip sakant, buvo bandoma atsakyti į klausimą, kodėl Konfucijus pats negavo tarnybos, kuri būtų atitikus jo kaip išminčiaus lygį. Nes, kaip yra žinoma, iš jo biografijos jisai bandė įsidarbinti patarėjų netgi ne pas vieną, o pas kelių karalysčių valdovus, bet vis jam nepavykdavo, vis atsisakydavo jo paslaugų. Tai vat, buvo bandoma tose komentaruose atsakyti klausimą, kodėl jam taip nesisekė su tom tarnyboms, ypač jeigu jį iš tikrųjų saugojo pats dangus. Kodėl dangus jam nepadėjo, jeigu laikė jį vat tokiu išrinktuoju. Ir apskritai, kodėl ir kitiems, kurie laikėsi Konfucijaus kelio, irgi ne visada sėkmingai sekėsi įsidarbinti. Na ir trečia grupė klausimų buvo apie išminčius, tame tarpe ir apie Konfucijų. Tai klausimai, ar išminčiai turi emocijas, kuo išminčiai skiriasi nuo paprastų žmonių. Ar bet kuris žmogus gali tapti išminčiumi? Nes Menzi, Konfucijaus artimiausius pasiekėjas, buvo pasakęs, kad gali, bet kas gali. Ar mokymasis padeda tapti išminčiumi? Tai vat, visi, vieni komentarai tiesiog pabrėždavo vienus klausimus ir turėjo vat vieną tokį klausimų ratą, kiti kitą ir, aišku, atsakymai irgi skyrėsi, bet tokio kaip ir galutinio atsakymo vargu ar galima rasti. Ir aišku, dar man buvo pastebėti, kad vieni komentatoriai daugiau analizavo vienas savokas ir komentavo, kitas, tarkime, vieni ten daugiau apie prigimtį kalbėjo, kiti apie širdį, žmoniškumą ir panašiai. Na ir dar kitas klausimas, tai vertimai ir recepcija vakaruose šitos knygos. Pirmiausia, aišku, reiktų pasakyti, kad tai yra bene daugiausia vakaruose tyrinėtas ir verstas konfucionizmo tekstas, bet ilgą laiką jisai buvo interpretuojamas prieštaringai ir negalima sakyti tendencingai. Pirmaisiais jos vertėjais, beje, kaip ir permainų kanono, kaip ir Laudze, ir kartu ir interpretatoriais vakaruose tapo ne kas kitas, o krikščionių misionieriai atlygę savo misiją Kinijoje. Ir todėl visiškai galima suprasti, kad jie stengiasi priartinti šitos knygos turinį, jos interpretaciją prie krikščioniškojo mokymo. Kai kurie bandė irgi ieškoti ten tam tikrų figūrų, atitikimų ir panašiai, bet daugiau, aišku, buvo bandoma ieškoti idėjų panašumo. Tai pirmasis, kaip matote, Lungių vertimas buvo į lotynų kalbą, pilnas vertimas turiu galvoje, ir jis, kaip jau minėjau, buvo publikuotas rinkinyje Confucius Sinarum Philosophus. Prieš tai, aišku, kitas misionierius, Matteo Ricci, buvo padaręs nepilną vertimą. Taip pat reikia pastebėti, kad šitas pirmasis vertimas, jisai rėmėsi ne Jussi, o kito autoriaus, vėlesnio autoriaus komentarais, kadangi tie komentarai buvo suprantamesni, lengvesni, bet galima pastebėti, kad tas komentatorius labai rėmėsi Jussi komentarais, taip kad iš esmės nuo Jussi nepabėgo net ir vakariečiai. Ir nebejotinai ir iš paties pavadinimo galima matyti, kad misionieriai stengiasi jį pristatyti kaip filosofą. Pirmiausia ir iš esmės kaip filosofą. O žodį išminčius jie išvertė žodžiu sanktus ir aišku, tai sukėlė labai daug problemų.
nes būtent tai būtų, reiškia, kad jie būtų turėję garbinti jį kaip tarpininką, bet tiesiog jie tada gudriai išsisuko, nes jie suinterpretavo dangų ne kaip Dievo atitikmenį, o tiesiog kaip natūralų principą, kažkokią tai natūralią jėgą arba natūralų įstatymą. Tai šitas vertimas, pirmasis vertimas ir jo interpretacija turėjo tokį didelį pasisekimą Europoje, kad jau kitais metais buvo išleistos dvi sutrumpintos prancūziškos versijos prancūzų kalba. Ir jose irgi buvo stengiamasi parodyti, kad Konfucijaus ir bendrai kinų moralė derinasi su krikščioniška moralė, kitaip sakant, kad tie moraliniai dėsniai yra universalūs. Ir tas vat, antrasis prancūziškas vertimas, jisai tapo pagrindu pirmajam angliškam vertimui, kuris, kaip matote, irgi labai panašiai vadinasi. Toliau 1711 metais prancūzų jėzuitas išleido pilną keturknygės vertimą į prancūzų kalbą, bet vis tiek ta lotyniška versija, jinai beveik 200 metų buvo daugelio vakarietiškų vertimų ir lungių interpretacijų pagrindas. Jie rėmėsi ir Volteras, ir Leibnicas interpretuodami konfucionizmą. Kol galų gale ją išstūmė angliškas James Lech vertimas. Bet jisai irgi, Lech vertimas irgi buvo sukrikščionintas, kitaip sakant, pritemtas krikščionybės mokymui. Na ir aišku, vėliau jau atsirado ir kitų vertimų, bet bendrai galima pasakyti, kad didžioji dalis lungių vertimų iki 20 amžiaus buvo atliekami krikščionių misionierių, kuriems talkino kinų intelektualai ir kurių, o tų intelektualų išsilavinimas, aišku, buvo paremtas ortodoksalių džiusi komentarų žinojimu. Ir būtent dėl tokios misionierių įtakos ir jų tokio pirmo įdirbio, ko gero, vienu svarbiausių klausimų vakarietiškose lungių interpretacijose tapo klausimas apie dangų. Ar jis gali būti laikomas Dievo analogu ar ne? Nes atitinkamai pagal tai tada bandomas spręsti, ar konfucionizmas yra religija ar nėra. Atitinkamai kitas klausimas būtų, kuo tada grindžiama Konfucijaus moralė ir bendrai kinų moralė, ar tai yra kažkokia autonomiška moralė, ar kaip. Tai va čia tokie, galima sakyti, vieni svarbiausių klausimų, kurie buvo sprendžiami vakarietiškose lungių interpretacijose. O nuo 20 amžiaus antrosios pusės, aišku, jau pasipylė vertimai į įvairias kalbas profesionalių sinologų, anglų, rusų, prancūzų ir taip toliau, taip toliau. Angliškų vertimų dabar, manoma, yra tarp 40-50 ir jie daromi ir šiandien, vos ne kas met pasirodo naujas. Rusiškų irgi yra nemažai, aš pati pas save suskaičiavau, gal turiu apie 10 variantų. Tai dabar, aišku, neapsiribuojame vien tik tai vertimais vakaruose, bet ir bandoma komentuoti tuos vertimus ir interpretuoti ir analizuoti konfucionizmą. Ir čia, ko gero, būtų galima išskirti dvi tokias kryptis. Viena kryptis tai lyginamosios studijos, panašiai kaip ir su Lauzo suvokimu ir interpretavimu, bandoma aiškiai ieškoti feminizmo teorijų arba pasaulėžios užuomazgų lungių. Taip pat labai daug dėmesio skiriama atskiroms sąvokoms ir bendrai etiniam mokymam ir, tarkime, ar tai yra vaidmenų etika, ar tai yra dorovės etika. Čia irgi vienas iš tokių, ko gero, ryškiausių klausimų
ir tyrimo problemų, kurią gvildena tikrai labai daug mokslininkų. O kita dalis vis tik tai yra bandymas aiškintis teksto atsiradimo istoriją. Tai reiškia, kad ne vien tik tai kinai tuo rūpinasi, bet ir vakariečiai, ir paskutiniai straipsnių rinkiniai, kuriuos peržiūrėjau prieš tą paskaitą, juose bent pusė straipsnių yra skiriama būtent šito teksto istorijai ir tiems archeologiniams tyrinėjimams ir jo priešistorijai. Na ir paskutinis klausimas. Ai, nu čia tiesa, dar vienas interpretacijų kryptis, tai yra toks populistinė, kaip sakant, Konfucijus paverčiamas ir verslo guru, ir motivatorium gyvenimo, tai čia irgi turbūt nieko nuostabaus. Taigi, paskutinis klausimas, Lunjų idėjų gaivinimas pomoistinėje Kinijoje. Galima sakyti, kad jis vyksta ir iš viršaus, turiu galvoje Kinijos komunistų partijos ir valdžios retorikoje ir politikoje ir taip vadinamoje nacionalinių studijų karštinėje ir iš apačios, tai yra iš pačių žmonių. Tarkime, 1994 metais Pekino universitetų alumnų bendruomenė išleido manifestą apie saviugdą, kviesdami studentus kultivuoti gerus įpročius ir moralinės vertybės ir tiesiog bandydami parodyti, kad saviugda yra labai svarbi tam, kad atgaivinti moralę pirmiausia tarp pačių studentų, o atgaivinus tą moralę tarp pačių studentų, taip pat galima prisidėti ir prie valstybės valdymo, kadangi tie studentai, kaip galite suprasti, jie kažkada, bent jau kažkurie iš jų taps valdininkais ir valdžios kažkokiais atstovais arba tarnautojais galų gale. 21 amžiuje pradedama vykdyti kampaniją skatinti vaikus skaityti kanonus ir ta kampanija jinai vyksta ir ne vien tik tai Kinijoje, bet ir Taivane. Taip pat yra steigiamos privačios konfucionistinės mokyklos, kur mokiniai skaito ne tik tai kanonus, bet ir mokomi elgtis pagal konfucionistinius ritualus ir netgi jie atėję, kaip matote, persirengę konfucionistiniais rūbais ir jie mokomi pagerbti vyresnius, pagerbti tėvus, būti nuoširdžiais ir taip toliau, ir taip toliau. Ir tėvai iš tikrųjų labai, labai nori leidžia savo vaikus į tokias mokyklas, nes, na, turbūt galite suprasti, visi tėvai nori turėti paklusnius vaikus, kurie gerbtų tėvus ir ne tik tėvus, bet ir kitus žmonės. Na, o iš viršaus, tai tarkime, dar 20-19 dešimtmetyje Kinijos valdžia pradėjo rengti ir viešinti Konfucijaus pagerbimo šventes ir ypatingai jo gimtadienio šventimus jo gimtinėje, tai yra Čiufu. Toliau Kinijos prezidentas Hu Jintao 2005 metais paskelbė apie tokią naujas politikos gairės sukurti socialistinę harmoningą visuomenę arba tiesiog harmoningą visuomenę ir čia jis rėmėsi ne kuo kitų, o Konfucijaus žodžiais apie harmoniją, kad svarbi harmonija, o ne vienodumas. Ir aišku, šitas harmoningos visuomenės idealas, jisai pirmiausia nukreiptas į kovą su žmonių nelygybe, kurią paskatino ekonominė atskirtis, bet taip pat, aišku, tuo bandoma atkreipti dėmesį ir į tam tikrų moralinių dorybių puoselėjimą. Ryšį žmonių ir netgi ne vien žmonių tarpusavio, bet žmonių ir valdžios ryšį. Tai va tokiu būdu, kaip yra teigiama, reikia stengtis pereiti nuo ekonominio augimo prie visuomenės harmonizavimo ir subalansavimo.
Ir Hu Jintao politika, kaip jau turbūt žinote, tęsė ir dabartinis Kinijos prezidentas, kuris galima pastebėti žymiai dažniau nei prieš jį valdė pomoistinės Kinijos valdovai, cituoja Konfucijų. Ir netgi vienas pirmųjų jo vizitų, tai buvo apsilankimas Konfucijos gimtinėje, Čiufu, minint jo gimimo metinės. Aišku, dabartinis prezidentas, jisai cituoja ne vien tik tai Konfucijų, bet ir daugybę kitų kinų kanonų ir filosofinę ir grožinę literatūrą. Ir tokiu būdu galbūt, na, pirmiausia, aišku, jisai tokiu būdu bando parodyti būtinybę tiesiog atgaivinti tradicinės kinų kultūros vertybės. O taip pat galbūt jisai tiesiog bando būti panašus į konfucionistinį tobulo valdovo idealą. Nes konfucionistinis tobulo valdovas tai yra apsišvietęs valdovas, kuris remiasi senovę. Tarkime, 2015 metais netgi buvo išleista knyga, kuri vadinasi Xi Jinping žino kanonus. Ir toje knygoje buvo tiesiog atrinktos ir išanalizuotos visos jo kalbose panaudotos citatos iš klasikinių kinų tekstų. Tai šitas tradicinės kinų kultūros ir konfucionizmo atgimimas oficialioje retorikoje ir ne vien tik tai oficialioje retorikoje taip pat dažnai siejamas su kinų tautos atgimimo idėja. Bet aišku, vėlgi, kai kurie kritikai pastebi, kad dabar gaivinamas Konfucijaus mokymas, kuris buvo išdėstytas Lungių veikale, yra gerokai preparuotas, stengiantis išimti pačias tokias kontroversiškiausias idėjas. Na, tarkime, kad ir tą pačią kilnaus vyro sampratą, į kurią įeina ir jo pareiga kritikuoti valdovo daromas klaidas, netgi rizikuojant savo gyvybę. Taip kad kritikai mano, kad Lunjų ir Konfucijos mokymas vis tik tai daugiau pasitelkiamas stengiantis propaguoti kinų piliečių, tai vadinama kokybės gerinimą, o vėlgi kokybė tai turima omenyje moralė ir socialinis stabilumas. Dar vieną Lunjų ir Konfucijos įvaizdžio gaivinimo pavyzdį iš viršaus galima matyti, arba galėjote matyti 2008 metų olimpiados, kuri vyko Pekine, atidarimo ceremonijoje, nes būtent viename pirmosios jos dalies numerių buvo Konfucijos mokinių pasirodymas ir jie skandavo Konfucijaus žodžius. Kelis sakinius. O po to jį pakeitė blokelių šokis, po spausdinimo blokelių šokis, kurio jie išdėliojo harmonijos hieroglifą, apačioje matote. Tai, kaip manoma, tos pasirinktos Konfucijaus citatos, jos kaip ir turėjo perteikti tradicinės kinų vertybės, bet taip pat nebejotinai jos buvo derinamos prie visos olimpiados retorikos ir žinoma, bandymo parodyti Kiniją kaip atvirą pasauliui. O aišku, Konfucijaus temos pasirinkimas irgi neatsitiktinis, kaip galite numanyti. Na, bet šalia tos tokios politinės, iš viršaus primestos Lunjų interpretacijos, reikia paminėti dar vieną interpretaciją, kuri buvo labai populiari ir jinai, galima sakyti, savotiškai apjungė interpretaciją iš viršaus ir iš apačios. Ir jos autorė yra žavinga moteris, Yu Dan, kuri yra ne filosofė, o filmų ir televizijos medijų specialistė ir šiaip rašytoja. Tai 2006 metais ji savo Lungių interpretaciją pirmiausia išdėstė
vienoje labai populiarioje centrinės Kinijos televizijos programoje, būtent programoje, kuri yra skirta mokslininkų pasisakymams, ir tiesiog jinai išdėstė keliose laidose. Ir tos laidos sulaukė tokio populiarumo, kad iš karto buvo nuspręsta išleisti knygą, tiesiog surašyti viską. Ir ta knyga, kaip matote, buvo išleista pavadinimu Lungju iš širdies, bet angliškame vertime jinai kažkodėl tai buvo išversta Confucius from the heart, Confucius iš širdies. Tai vat, šita knyga tapo, galima sakyti, sensacija ir bestselleriu. Jinai buvo išleista 10 milijono tiražų ir dar plus 6 milijono nelegalių kopijų. Tai pagal savo populiarumą, kaip teigiama, jinai prilygo vos nemauti Duno raudonai knygeliai, o jos pardavimai pranoko tuometinės naujausios Hario Poterio knygos pardavimus. Pati autorė tapo nacionalinė žvaigždė ir viena turtingiausių Kinijos moterų ir apskritai viena žymiausių moterų Kinijoje, kartais netgi vadinama epitetais akademikė supermergaitė arba gražuolė mokslininkė, ir jinai neabejotinai prisidėjo prie mokslininkų sužvaigždinimo dabartinėje Kinijoje. Tai kokia jos interpretacija? Pirmiausia, aišku, Judan teigia, kad šita jos interpretacija, knyga, kaip sakant, yra skirta ne mokslininkams, ne filosofams, o paprastiems žmonėms. Tam, kad padėti jiems optimistiškiau pažvelgti į gyvenimą. Todėl visa ta interpretacija, jinai yra tiesiog pateikiama tokio žaismingo pasakojimo stiliuje, tradicinėme stiliuje, pasitelkiant įvairiausias istorijas apie visokiausias žymės asmenybės ir visokiausius anekdotus. Judan teigia, kad, cituoju čia ją, Lungju moko, kaip įveikti gyvenimo sunkumus, žvelgiant į jį pozityviai. Kitaip sakant, šita knyga neva padeda spręsti tas įtampas, kurios tiesiog kyla Kinijoje dėl visų tų modernizacijos procesų, tai yra turtinės nelygybės, statuso ir taip toliau, taip toliau. Nes, pasak jos, Konfucijus mokė nesirūpinti nei dėl turto, nei dėl savo statuso, nes svarbiausia yra žmogaus širdis arba vidinė žmogaus būsena, tai yra ramybė, vidinė ramybė ir laimė, kurią neva pasižymėjo ir kilnus vyras. O materialinės gėrybės neva nėra tikrasis gyvenimo tikslas, nes laimė apskritai nepriklauso nuo išorinių dalykų. Ji priklauso būtent nuo žmogaus to vidinio nusiteikimo, kaip sakant, jeigu širdyje žmonės bus laimingi, tai ir visi aplink juos bus laimingi. Ir dar vienas, aišku, motyvas, kurį ji pabrėžė, kad dėl blogo gyvenimo nereiktų kaltinti valdžios, bet pirmiausia reiktų pasižiūrėti į save. Kas skamba lyg ir labai konfucionistiškai. Tai, aišku, noriu pasakyti, baigdama, kad šita interpretacija, žinoma, vertinama labai prieštaringai ir mokslininkai nebejotinai ją labai sukritikavo. Vieni ją vadino ten terapeutiniu stoicizmu, įviniotų į konfucionizmo medžiagą, kiti lygino ją tiesiog su įvairiom populiariom savipagalbos knygom, turiu galvoje knygom apie tai, kaip ten per naktį praturtėti arba tapti protingu, perskaičius vien tik tai knygą ir panašiai. Tai vat mokslininkai, intelektualai netgi išleido, bandydami sukritikuoti ją, išleido netgi savo atskirą knygą, kuri vadinasi Konfucijus yra labai supykęs, pašnekėsiai apie Judan raudonojo nuodo fenomeną. Ir lygino ten, kas reiškia raudonis, su tokiu labai nuodingu augalu, kuris naudojamas kinų medicinoje. Vienas veikėjas į knygos pristatymą netgi atėjo su laiku ten, kurios buvo užrašyta, Konfucijus yra labai susirūpinęs. Tai Judan, aišku, kritikų yra tiesiog kaltinama, kad jinai iškraipė, supaprastino, suvulgarino Konfucijos mintis ir panašiai. Ir pirmiausia, aišku, tuo, kad tokia jos interpretacija yra labai naudinga dabartiniai valdžiai, nes neva jį moko būti laimingu vergu.
Bet aišku, jų dar fenomenas, jis turi ir vieną tokią, dar vieną, sakyčiau, subtilę pusę, tai moteriškumo kortą. Kitaip sakant, kai kas pat pastebi, kad jos interpretacija ir ne vien interpretacija, bet apskritai jos būtent fenomenas, tai yra populiarumas, siekia sulaužinti to konfucionistinio tokio vyriško šovinizmo modelį arba tiesiog parodyti, kad Konfucijos mokymas yra ne elitistinis ir skirtas ne tik tai vyrams ir ypač vyresniems mokslininkams turime galvoje, bet jis skirtas ir moterims. Kitaip sakant, ir gražios moteris gali domėtis Konfucijumi. Nors, aišku, 17 amžiuje, dar 17 amžiuje buvo išleista ir keturknygė moterims, irgi noriu pabrėžti, ir toje keturknygėje yra viena iš knygų, vadinasi Lun Yu moterims. Visos šitos keturios knygos buvo parašytos moterų ir skirtos turtingų šeimų mergaičių lavinimui, tai yra kaip jos moko, kaip tapti gerą žmoną, pavyzdinga motina, tai yra kaip elgtis su vyru, rūpintis uošviais, tvarkyti namus, kaip vaikščioti, kalbėti ir taip toliau, taip toliau. Ir ta keturknygė, ir ypač Lun Yu moterims, tapo vienu svarbiausių moterų lavinimo vadovėlių vėlyvoje imperinėje Kinijoje. Na, bet kad nebaigti taip liūdnai apie vargšias moteris, tiesiog pabaigai, tiesiog noriu parodyti, kad klausimus apie Kinijos ir viso pasaulio geresnį ateitį kelia ne tik tai Kinijos politikai, filosofai, bet ir menininkai, pasitelkdami ir į Konfucijų. Ir čia jūs kaip tik matote vieno žymiausių dabartinių kinų menininko, Zhang Huang skulptūrą. Ku Konfucijus, ku turima galvoj angliškas question, o kiniškai wen kunzi, klausk Konfucijos. Tai, kaip matote, yra milžiniškas, čia gal geriau matosi tas jo didumas, Konfucijos biustas iš silikono, akrilo ir plieno. Ir Konfucijus žvelgia tokiu skvarbiu žvilgsniu į žiūrovą ir na, kaip interpretuojama, kad lyg ir bando galbūt atsakyti į žiūrovo klausimą, kaip gita Kinija galėtų toliau gyventi, kaip jinai galėtų įveikti pirmiausia savo tą dabartinį moralinį vakumą, apie kurį vėlgi kalba šiandien ir eiliniai kinai, ir mokslininkai, ir būtent dėl to kalbama, kad Kinijai reikia naujo, o galbūt seno, kažkokio moralinio vedlio ir naujos, o galbūt senos, tai yra laiko patikrintos moralės, kuri galėtų pakeisti tą vartotojišką moralę ir padėtų ne vien tik tai kinams, bet ir žmonėms visame pasaulyje. Ir galbūt ta moralė galėtų būti būtent konfucionistinė. Ir taip pat, kaip pas Džen sakė, klausimas, kur dabartiniams kinams yra tas dvasinio bendrumo jausmas, kas juos dvasiškai vienyje. Klausk Konfucijaus. Tą klausimą mes, aišku, galėtumėme adresuoti ne vien tik Kinijai, bet ir Lietuvai. Tai tiek tada šiam kartui. Ačiū labai uždėmesi. Gal kažkokių klausimų yra? Manau, kad priklauso, ar tiesiog nusilenkia, švygia. Ką tai reiškia? Pagerbė tėvus. Taip, prieš tėvus. Taip, nusilenkia prieš tėvus. Tėvų kultas Kinijoje yra labai įprastas dalykas. Tėvų kultas, tai yra pagerba tėvams. Taip, pagerba tas šiavo suniškas pagarbumas. Taip, ir dabar jisai irgi labai gaidinamas. Jeigu skaityti kažkokius tekstus, romano, ar kažką, tai pirmiausia pagarba tėvams. Taip. Ir mokalai uždegami tėvų atminimui. Taip. Ne kažkokiam tam dėl. Tai va, būtent tam buvo parašytas reakcijas kanonas jaudžiant dar Han dinastijoje. Jūs minėjot imperatoriškai aukojimą trijų gyvūnų. Gal galėtumėte truputį apie tai, kokios rūšies tai aukojimas ir kaip dabar aukojama Konfucijus?
Dabar tai, kur čia buvo? Taip, dabar, kaip matote, va čia yra mano nuotrauka daryta Konfucijaus šventykloje, bet čia tai va ne, bet tai nesvarbu, ir Kinijoje irgi galima rasti tokias jautis, kiaulė ir ošką. Naminiai gyvūnai, dėl to, nu, nes jie yra dideli, naminiai dėl to ir vadinama didžioji auka. O tai yra auka protėviams ar šventėms? Konfucijaus dvasiai. Konfucijaus taip, dvasiai. Taip. Anksčiau tai buvo ir dabar taip yra. Taip, bet dabar, aišku, jau negyvus, nors vienoj buvo ten, kur aš čia buvau, man atrodo, kad ten tikrą paukojo, kurgi dabar aš čia buvau. Buvo ten matėsi, kažkur tai, jo, ten buvo Konfucijaus gimtadien, nu dabar jau dingo, nežinau. Nesvarbu. Bet, aišku, dabar simboliškai tie maketai tokie. Kaip? Šiaip visą maistą, kuris yra aukojamas, ne vien tik tai, sakykime, šiuo atveju Konfucijui, bet apskritai, tarkime, protėviams, kadangi kinai labai aukoja daug, taip, didžioji dalis yra suvalgoma. Vaisiai ten taip. Čia tiek apie turinį, labai mažai paaiškino, kas buvo prašyta toj knygoj. Tai suprantat, man liepia kalbėti apie knygos biografiją daugiau, o ne apie turinį, nes visas šitas paskaitų ciklas jis yra skirtas ne tiek apie pačių knygų turinį kalbėti, kiek jų tekstologinė istorija, jų socialinė istorija, kaip jos gyvavo. Tai tiesiog aš jau minimaliai stengiausi apie tai kalbėsti, bent jau kažkiek. Tai paskaitykite, yra išversta į lietuvių kalbą. Tiesiog, sakau, čia yra toks paskaitų ciklas. Jis yra skirtas ne kalbėti apie turinį, o apie gyvenimą tų knygų. Norėjau dėl sąvokos kilnų žmogus, tokia man atrodo šiek tiek ir prasmybė, nes viena vertus tai lygtais reiškia ne tą kilnų žmogų, kaip mes suprantam, o būtent didiką, kaip pavyzdžiui, Lietuvoje buvo geriai žmonės, bajorų pirmieji, tokie kaip terminai. Tai gal čia daugiau yra vis dėlto, arba bent jau yra ta konotacija, kad čia yra apie kilnų žmogų kaip didiką, ar vis dėlto apie kilnų žmogų kaip žmogų. Suprantat, etimologiškai iki Konfucijaus laikų šitas žodis džiunzi, taip jisai reiškia didiką daugiau, būtent. Bet Konfucijus, va čia ir yra Konfucijaus nuopelnas arba indėlis, kad jisai perkeitė jo prasme ir jisai pasakė, kad visi gali jais tapti ir tas didumas būtent jau ne, jie apsprendžia ne turtai, ne kraujas, o moralumas. Tarsi, jisai išlieka didiku, bet moralės didiku, gal taip galima pasakyti. Tai čia man panašu į Aristotelio doraus žmogaus sąvoką, nes irgi tiesiog dorybių, kalbančių dorybių puoselėjimas, nepriklausomai nuo to, ką žmonės galvoja. Galima, žinoma, rasti atitikmenų, galima, bet aš Aristotelio, tiesą sakant, taip nenagrinėjau, tai tikrai nedrįšiau dabar taip smulkiai lyginti. Bet nebejotinai galima rasti paralelių. Apie gražiosios kinietės interpretaciją, tai ar tai nebūtų toksai, taip žiūrint iš lietuviškos, europietiškos kinietės perspektyvos, ar tai nebūtų Konfucijaus tekstų pop variantas, toksai madingas, su pozicija, reiškia, dabar vadinga labai būti pozityviu, taip. Būti tokiu laimingu visada taip. Ir visur ir visai. Ar tai nėra vat, būtent, reiškia, per tą filtrą ištraukta Konfucijaus ten... Tai aš taip ir sakiau, taip ir didžioji, ypač kritikai, mokslininkai, konfucionizmo tyrinėtojai, tai jie vienaprasmiškai tą ir sako, ir dėl to labai ir kritikavo ją. Bet tu užsidėpame jau. Budizmas buvo Kinijoje, ir budizmas iš mūsų nevargino, tai nevargino žmonės. Budizmas tik prieš tą gyvenimą.
gyvenimą. Tai gal čia buvo dėmėjimas tų gyvūnų valgymas, panašiai kaip žydų krikščionybė, o buvo tam bažnyčios ir susitvarkymo. Budizmas ir yra dabar Kinijoje, jis niekur nedingo. Budistai aukoja tik tai gėles, daržovės, taip prasme, jie neaukoja gyvūnų. Senesnė religija, tai budizmas yra atneštinis, jisai vėliau atsirado, taip, pirmiausia atsirado konfucianizmas ir daoizmas, taip. Jeigu baigis klausimas, tai atsidarbiu.